Iš Evangelijos pagal Morkų. Pas Jėzų atėjo raupsuotasis ir atsiklaupęs maldavo: jeigu nori, gali mane padaryti švarų. Jėzus, pasigailėjęs jo, ištiesė ranką, palietė jį ir tarė: noriu, būk švarus. Tuojau pat raupsai pranyko ir jis tapo švarus. Jėzus liepė jam tuojau pasišalinti ir smarkiai prigrasino: žiūrėk, kad niekam nieko nesakytum. Eik, pasirodi kunigui ir už pasveikimą paukok Mozės įsakytą atnašą jiems paliudyti. O šis bekeliaudamas pradėjo taip plačiai skelbti ir skleisti įvykį, jog Jėzus nebegalėjo viešai pasirodyti mieste. Jis laikėsi už miesto negyvenamose vietose, bet žmonės iš visur rinkosi pas jį. Taigi švenčiame šeštąjį eilinį metų sekmadienį. Kaip matome šios dienos skaitiniai, jeigu žvelgsime į pirmąjį skaitinį ir į Evangelijos ištrauką, jie pakankamai kontrastiški. Pirmajame skaitinyje kalbama apie raupsuotojo padėtį Mozės laikais. Raupsuotasis turi apleisti bendruomenę. Jis pasitraukia, gyvena atskirai ir visiems besertinantiems skelbė apie savo ligą ir nešvarumą. Evangelijoje Jėzus pagydo raupsuotąjį. Negana to, jis jį paliečia. O tai reiškia, kad būtinai ir pats susitepa, bei rizikuoja užsikrėsti baisia liga. Senasis įstatymas tik iš pirmo žvilgsnio atrodo negailestingas ir žiaurus. Tačiau iš tiesų atspindi to meto, to laikmečio poreikius ir pažinimą. Neįsivaizduojama, kad raupsai galėjo būti pagydomi. Pagal Mozės įstatymą išrinktoji Dievo tauta turėjo būti šventa ir tyra. O kiekviena išorinė liga pirmiausiai buvo suprantama būtent kaip nuodėmės pasekmė. Kartu tai suprantama kaip ir Dievo bausmė už labai didelės nuodėmės. Jėzus pažeidžia šitą teisę ir pagydo raupsuotąjį. Tai jo galio ženklas – pagydyti ir atleisti nuodėmes. Teisė tarsi praranda savo galę. Jos vietą užima gailestingumas ir atlaidumas. Arba tiesiog žmogiškumas, sakytume. Dar viena yra įdomi figūra šios dienos Evangelijos ištraukoje, kuri negali būti pamiršta. Tai raupsuotasis. Jis iš tiesų išdrįsta ateiti pas Jėzų, atsiklaupti prieš jį ir prašyti išgydymo. Jis sulaužo galiojančius tuomečius nurodymus, nesertinti prie žmonių, bei iš tolo šaukti: nešvarus, nešvarus. Šis raupsuotasis sugeba peržengti savąją gėdą, juk būti tokiam, būti visiškai išmestam iš gyvenimo, tiesiog negyventi. Neužtenka tik konstatuoti savo ligą ir savo negalės, bei jas nuolat apraudoti. Reikalingas didelis noras ir ryštas. Ryštas ir noras pasveikti. Ką puikiai šiandieną mums parodo raupsuotasis. Šiandien mes kiekvienas esame raupsuotieji, kuriems pirmiausia trūksta prisipažinimo, jog kiekvienas turime daug širdies žaizdų. Šiandien mes esame raupsuotieji, kuriems reikia atleidimo. Šiandien mes esame raupsuotieji, kuriems trūksta ryšto, drąsos ir pasitikėjimo Dievu bei artimu. Ir dar. Nepaklūsta raupsuotasis Jėzaus grasimui niekam apie tai nepasakoti. Tačiau jis skubėdamas skelbia savo gyvenimo, sugrįžimo į gyvenimą įvykį. Kaip girdime iš evangelisto, Jėzus netgi negalėjo pasirodyti, nes jis nestebukladarys, jis į patį gyvenimą gražinantis. Argi gali būti kitaip, kaip tas raupsuotasis? Argi neskelbsi to džiaugsmo
jog į gyvenimą sugrįžai. O mūsų širdies ir mūsų žaizdų pagydymo istorijos. O tūkstančiai atleidimų mums. O gausybė prisilietimų prie mūsų širdies, skelbiant Dievo garbę, Dievo šlovę ir nepaliaujamą meilę.